Labas vakaras. Jau rugsėjais braidau po Švento ežero vandenį, savo mylimiausią ežerą ir galvoju papasakosiu apie naują projektą. Nuotolinės akvarelės pamokas vandenų tema, kurias neseniai pradėjau filmuoti ir tikiuosi, kad jums bus įdomu. Vandenį tapau jau 15 metų ir nenusibosta, o darosi vis įdomiau. Manau, kad sukaupiau pakankamai patirties, kad galėčiau pasidalinti. Kuriu 3 lygių ciklus pamokų. Pirmas pradedantiesiam, visiškai nuo nulio, kitas vidutinio lygio, panašiai kaip mano mokiniam, kurie jau šitą žino akvarelėje. Ir trečias pažengusiesiems, kur kūrybinės užduotis keliu tokias kaip ir savo pačiai, dalinuosiu savo paslaptim, idėjom, labai subtiliais kažkokiais tai niuansais. Na ir norisi perteikti visumą tos patirties, kaip aš matau vandenį, ką galvoju ir ką veikiu su akvarele. Tai netrukus parodysiu dabar Švento ežero vandens, papasakosiu, ką aš čia pastebiu gražaus ir kaip tai man padeda kurti ir kitokius paveikslus. Pažiūrėkim. Pažiūrėkit, koks pasakų pasaulis aplinkui. Tiesiog kvapą gniaužia. Pažiūrėkim nuo dangaus. Pusės šviesa, švelni melsva šviesa, vat koks dangus dabar ramus, vos miglotas. Taip jau lyg ruošiasi miegoti. Ir paviršius vandens yra, visų bangų paviršius yra šviesiai melsvas. O dugnas gintarinis, nuo saulės šviesos, balto smėlio. Na va, ir čia gamtos paveikslai, kaip tos šiltos ir šaltos spalvos susipina. O toliau va, ežeras meta tokį tamsesnį atspindį ir visas spalvas dar paryškina. Ir čia va, matom tokią sustiprintą spalvinę gamą mėlynų ir gintarinių spalvų. Vėjas banguoja ežerą, per bangų briaunas krenta saulė ir piešia raštus ant dugno. Ant smėliuko ribuliuoja tos pačios bangos, miško atspindė atsikartoja, tik jau ryškiau. Va, sukuosi ir viskas pagal šviesą keičiasi. Kas kartą kitoks paveikslas, bet viskas turi visumą. O dabar jeigu priešais aš pasižiūriu tiesiai į bangų vidų, tai netgi matosi vandens spalva tokia nenusakoma, lyg tai žalsvai rusva truputėlį bangų viduje. Tai man ir norisi, kad tapyba irgi būtų tokia pat gyva, besimainanti ir kartu turinti visumą, kaip ir vanduo. Viskas čia turi pradžią, pabaigą, tęstinumą, begalybę. Viskas telpa vandenų bangose. Pati žaviuosi be galo. Tikiuosi ir jums bus įdomu tokio, ką norėsiu pasidalinti.